Labadiena, esame Kauno Žalgirio arenoje, čia jau ruošiamasi vakaro rungtynėmis, kurios šį kartą bus įspūdingos iš tiesų ir tikėkime, kad to palaikymo Ukrainai bus labai daug. Mes su Green White Boys vienu iš narių, Ainiu, kalbėsime iš tiesų apie šį vakarą. Ainiu, na, tie santykiai tarp Kauno Žalgirio sirgalių ir Serbijos klubo nėra patys geriausi. Kviečiate prisijungti prie akcijos, apie ją truputėlį plačiau. Tai visų pirma akcija yra ne tik palaikyti šį kartą Žalgirį, bet kartu ir palaikyti Ukrainą, dėl to, kad priešininkų klubas stiprią poziciją yra užsiėmęs, mums priešinga visiškai vertybiškai. Jie palaiko Rusiją, jie palaiko glaudžius ryšius su Rusijos klubais, būtent sirgalių bendruomenė, tai mes mažiausiai galim padaryti, tai palaikyti Žalgirį, kartu palaikyti, parodyti visiems, kad mes nepavargom palaikyti Ukrainos ir kad mes darysime viską, ką tik tai galim, kad toliau tęsti viską. Tie, kurie ateis šiandien į rungtynes, kviečiate juos atsinešti kuo daugiau Ukrainos vėliavą, taip? Taip, ir Ukrainos, ir to pačio Žalgirio šalikus, ir Maikės, ir Ukrainos. Nu, kaip ir minėjau, mes norim parodyti, kad nepavargom tikrai palaikyti Ukrainos, ir tai manau, kad dar labiau motyvuos visus jungtis ir galius ir palaikyti taip pat Žalgirį garsiai. Tai čia laimim ir mes, ir Žalgiris turbūt, ir tikėkime su Ukraina. Jau vakar treneris sakė, kad na, svarbu, kad nebūtų jokių provokacijų iš tiesų, ir kaip jūs irgi raginat elgtis ir galius ir šiandienos varžybos. Tai taip, mūsų tikrai nėra tikslas provokuoti ir stengsimės valdyti areną. Mes norim, visų pirma, mūsų tikslas tai yra, kad padėti Žalgiriui laimėti. Čia yra mūsų aukščiausia vertybė, dėl ko mes visi esame susibūrę. Tai ir stengsimės palaikyti Žalgirį, o ne veltis į kažkokius konfliktus. Tai dar priminkim mūsų žiūroms, iš tiesų praėjusį sezoną, tas rungtynes, jūs sakėt, irgi buvo čia arenoje, kai įvyko na, incidentas, kuris vėliau užprovokavo ir tam tikrą na, tokią tą priešiškumą, apie kurį mes kalbam. Kas tuomet įvyko? Tai visų pirma, tos rungtynės buvo dar kai buvo viskas labai karšta, kai tas karas dar nebuvo taip įsisenėjęs ir tai natūralu, kad iššūkė kažkokias emocijas, ypač kai komanda atsisakė Zvezdos laikyti tą transparantą su Stop War užrašu. Ir nežinau, netgi vienas sirgalių Servėno Zvezdos, kur buvo atvykęs, buvo su Z ar V raide ant marškinėlių, laikė Kosovo Serbijos vėliavą. Nu, tai buvo natūrali reakcija į susiklošusius įvykius. Čia tiesiog nežinau daugiau, ką net vidurti. Jūs tada skandavote ir už tą skanduotę Žalgiris buvo nubaustas. Taip, po to bauda buvo sumažinta, o visas likutis pervestas į Yellow, kur surinkom. Taip, rinkote pinigus ir iš tiesų surinko daugiau negu reikia, o mes su Pauliumi Motiejūnu Žalgirio klubo vadovu pakalbėsim, kaip pats klubas vertina tokią sirgalių iniciatyvą. Labai palaikom, džiaugiamės ir visus vėlgi skatinam lygiai taip pat prisidėti. Vienas dalykas prie palaikymo, tiek komandos, tiek svarbiau Ukrainos ir antras dalykas, raginam nepasiduotom provokacijom, nes tikrai gali atsirast protinguolių, kurie nori naudotis ir pasiduotom emocijom. Ar jūsų žiniomis atvyksta daug sirgalių iš Serbijos šiandien palaikyti savo komandos? Ne, neturėtų. Jie skrido čarteriu, tai ten nebus labai daug. Ten praktiškai tiek bilietų, kiek keičiamės, tai toks skaičius ir bus labai nedaug daugiau. Stiprinat apsaugą arenoje šį vakarą? Taip, normalu, kad bus gausesnės pajėgos, visi labiau paruošti, atkreipiamas dėmesys į tuos visokius, kaip ir kalbėjau, provokacinius šūkius ar kažkokią tai medžiagą, kurią gali panaudoti ne tam tikslui, kur reikia, tai kreipsime tai dėmesį. Sakot, gali būti ir iš vietinių sirgalių, ne, tokių provokacijų visų. Tai vėlgi, tų emocijų bus daug, dėmesys visų bus į čianai garantuotai, tai sakau, tikrai ne, stebim, žiūrim ir vėlgi labai dėkingi mūsų fanam, Green White Boysam irgi, kad prisideda ir ramina aistras ir dėmesį kreipia ten, kur reikia, o ne į išorę kažkur. Tų provokacijų reikia išvengti, kad Žalgiris vėl nebūtų nubaustas pradžiai 9, po to 3000 bauda. Taip, normalu ir tos baudos nereikalingos ir, kaip sakau, svarbiausia, kad tas dėmesys būtų ten, kur reikia. Tai palaikyti komandą ir atkreipti dėmesį į Ukrainos karą, kad jisai vyksta, kad nepamirštas jisai yra ir to palaikymo Ukrainai tikrai dar reikia. Uliu, dar apie kelis įvykius šią savaitę. Mantas Kalnietis paskelbė paliekantį Žalgirį, baigiantį savo karjerą. Kaip jūs reagavote į jo tokį sprendimą? Emociškai sunku. Vienas tų legendinių, vienas tų, noriu sakyti, mano kartos, kur mačiau nuo pat pradžių.
Tai taip, labai skaudu, emociškai sunku tą priimti, bet realybė yra tokia. Amžius daro savo, ta situacija daro savo, tai jo sprendimą be galo vertinu optimistiškai teigiamai dėl to, kad ir klubui prisideda, kaip jisai ir visą laiką buvo tas klubo žmogus ir žalio kraujo žmogus. Tai gaila, kad tokie žmonės baigia karjerą, bet vis tiek ta pabaiga kažkada tai turi ateiti. Turbūt vakar spaudos konferencijoje kalbėtas su treneriu, kad na, retas, kuris žaidėjas atsisakytų kontrakto dėl to, kad na, ir ta finansinė padėtis, ne, norėdamas tiesiog ir padėti klubui kartu finansiškai, kiek ta pagalba bus. Taip, tai man tas iš karto sakė, čia išėjo viskas vėliau, nes ta Evanso trauma buvo ir jau tiesiai atsiradus tai traumai ir žinant, kad ieškosim pastiprinimo, tada Kalnas iš karto sakė, kad jeigu tik reikia, aš padėsiu ir prisidėsiu. Tai sakau, tokių žmonių yra vienetai, kad klubą tai vertintų ir gyventų klubu ir galvotų tik ne apie save, tai taip labai retas žmogus toks. Bet yra. Būtent ta Evanso trauma, sakot, jį paskatino, tai kad Žalgirį reikia du naujus žaidėjus pirkti, ar jau anksčiau jisai svarstė? Jau kai TC buvo ta trauma, matėm, kad neatsigauna, tokių buvo pirminių kalbų, paskui Evanso šiek tiek užtempė, nes nežinom, spėsim pasistiprinti. Spėsim vis tiek, jo pozicija irgi yra, tai kai atsirado Aizija, tai turbūt buvo tas galutinis taškas, kad jau nebesidairė į šonus. Kitą sekmadienį čia arenoje iš Lydėtuvės jau paskutinės rungtynės, kuriuose žais, koks tas atsisveikinimas bus, ar jau klubas planuoja? Tai yra visai lietų įvykių, bet vėlgi tas atsisveikinimas, man tai nėra atsisveikinimas, nes dirbsim ofise, tai man šiek tiek tas ramina, o fanam tai tikrai unikali galimybė ateiti, padėkoti, visų pirma tai padėkoti, reikia tikrai už jo tą nuostabią karjerą, už tai, kiek jisai davęs klubui ir kiek jisai padaręs ne tik komandai, bet ir Lietuvos rinktinė, tai tikrai mes turim visi padėkoti, o aš paskui jau dirbsiu ofise ir toliau ryšį palaikysiu, tai dėl to smagu. Dar viena šios savaitės naujiena, tai gera naujiena iš tiesų, tai yra parduoti visi bilietai į ketvirtfinalio rungtynes. Jūs patį nustebino tai? Ne, visiškai nenustebino, norėjosi, kad Eurolyga irgi tą pamatytų, tai sakau, tikrai tikėjau, kad tai bus, gal nustebino tie procentai, kad lietuvių labai daug, bet šiaip tai žinojom, kad šitas bus. Kaip vyksta pasirengimas? Gerai pagalvojęs, tai nedaug laiko lieka iki ketverto čia, Kaune. Yra iššūkių, kaip ir visą laiką, yra tų darbų, kuriuos reikia padaryti, bet komanda stipri, Eurolygos komanda irgi stipri, daugiausiai susitikimo online, bet žingsnis po žingsnio vis tiek mažai žingsniukais einam į tą į priekį ir tikiu vėlgi, kad viskas bus sklandžiai. Kaip finansai jums dėliojasi? Kaip žinia, negavot finansavimo tiek, kiek planavot anksčiau? Tai vėl savivaldybė pateikėm paraišką, iš tenai tik tai ir laukiam ir vėl viskas tikim, kad bus gerai. Balsavimas vasarį beros, kai jie tvirtinasi biudžetą, tai reikia išlaukti, bet žodiniai susitarimai yra, popieriai paruošti, viskas pateikta, tikim, kad viskas bus gerai. Sutilpsite tos finansus, kurių reikia? Taip, tai klubui vis tiek bus ten dar tų kaštų kažkiek, tai, bet mes pasiruošėjus padengti tam, kad tas finalinis ketvertas įvyktų. Ačiū, tai finalinis ketvertas pavasarį, o šį vakarą rungtynes galėsite stebėti ir per LRT+. Grįžtame į studiją Vilniuje.